Lietuvos antraštinių krepšinio aistruoliai BTV kanalas jūs kviečia į Uteną, kur šiandien sausakimšoje arenoje Utenos Juventus komanda priima svečius iš Kauno. Kas prieš ką, kol kas Jucikas čia prižiūrėjo Martiną Gebeno, Paulius Jankūnas meta iš toli ir pataiko. Štai čia. Ir jie dažniausiai nežaidžia kartu su Šenonu Skotu. O štai čia pirmieji aikštelė šeimininkų taškai, Gytis Radzevičius įmasi. Ir visiškai laisvas Tomas Mokapas. Netaiklus jo metimas, Nigelas Heisas su Martinu Gebenu kovoja dėl kamulio. Gebenas tarp trijų varžovų atkovoja kamulį, taškai su pražanga. Nes Kauno Žalgiris tikrai turėtų būti geros nuotaikos. Koks neatsargus Trunkausko perdėjimas. Lokapas į priekį ir dar 2+1. Crawfordas. Beje, rezultatyviausias kelinukas šiame sezone buvo 34 taškai. Taigi Žalgiris gali tai pagerinti ir Zekas Veidėjai. Kad Žalgiris dominuoja pagal visus statistinius rodiklius ir kalbant apie taškus po klaidų 10-0, taškus iš baudos. Gali būti, kad pirmajame kelyne tiesiog per stipriai jau apkandžiojo Juventus ir tritaškis metimas, kurį atlieka Vokapas. Palydėjo, sakys, tas su Norbertu Giga ir pastarasis išmuša kamuolį. Čia Šenonas Skotas į priekį Skučui, Skučas štai taip, elegantiškai pelno savo pirmuosius. Ginamaisiai žalgiriečiai tada atakuoja Zeką Leidėjai. Ir čia štai toks Zeko Leidėjai blokas. Pats nesiskiria su kamoliu, dumuša jį ten Žygimantas Skučas, dar laiko lieka ir Juventus. Geras perdavimas čia, spėja Gytis Radzevičius ir tai turbūt iš krepšio labai svarbus, aišku, ir emociškai trečiojo kėlinio pradžioje būtų šis metimas. O Zekas Leidėjus mėgaujasi tokia situacija, kai jau ilgą laiką ir tai jau 6 iš eilės jam labai nesėkmingos rungtynės. Bent jau iki šios akimirkos, o tiesiai svečiams į rankas kamuolys ir Martinas Gebenas laužo lanką. O čia Gebenas dar kartą per galvą iš viršaus su visu pykčiu prieš tikrai neblogos sportinės formos varžovą, pilnos sudėties varžovą, pilnoje varžovų teritorijoje su daugybė. Čia Julius Jucikas ir gauna stogą nuo Martino Gebeno. Žalgiris šiame sezone labai mažai metimų blokuoja, nors Gebenas praėjusiame sezone buvo lyderis Lietuvos krepšinio lygoje pagal blokus. Vaitkus į baudos aikštelę, na dabar jau abiejose pusėse. Na, manau, kuo Šaras bus nepatenkintas, tai atkovotais kamuoliais puolime varžovų, nes jų jau yra 11 šiandien. O čia Martinas Gebenas. Taip, ir čia atkeliavo čia Skotas. Ir iš krašto laisvas Vytautas Šulskis. Tapo sausai. Gali ir šiemet tas pats būti. Galbūt. 3 prieš 1 dabar žalgiriečiai ir Erikas Venskus. Martinas Gebenas kaip įžaidėjas kamuolį kabina. Pelnyti taškų, pats kamuolį atkovoja ir po to jau Juventus niekur nebeskuba. 101-77 toks galutinis rezultatas. Galima pasveikinti Žalgirį su dar viena pergale.